Eurolygos gražiausių savaitės epizodų top 10 pradeda Vanko Marinkovičius ir jo itin sudėtingas metimas. Devintoje vietoje Adamo Hangos perimtas kamuolys ir po kelių sekundžių Viktoro Klavero dėjimas. Aštuntoje vietoje Coltonas Iversonas efektingai pataisęs komandos draugo netaiklų metimą. Septintoje vietoje Kailas Hainsas ir jo blokas Brokui Motumui. Šeštoje vietoje Viačeslavas Zaicevas perimtas kamuolys ir staigus dėjimas. Penktą vietą papuošė Jameso Nunali ir Jano Veselio duetas iš Stambulo Fenerbahčė. There's the trail. Fasten your seatbelt. The Czech jet cleared for takeoff. Ketvirta vieta ir čia Madrido Realo kombinacija. Serchijaus Julo perdavimas ir Jordano Mikio taškai. Oh, Mickey! Pulling it up, getting up over the top, one-handed. And knocking it down as we had a timeout on the floor. Trečioje vietoje CSK gynėjo Maiko Džeimso dėjimas. Witness from Mike James all the way down the lane and finishes with fury. A one-handed jam. Mike James weaving his way through defenders and exploding off one leg to finish forcefully with one hand. Antroje vietoje du puikūs Volterio Tavareso blokai Anadolu Efes žaidėjams. On the baseline, up top, you got 500 clock, Larkin's gonna have to do something one more time to the basket, this time Sergeant Spot does this thing, Singleton can't get it to go down. Look at Larkin, this time getting it blocked by Sergeant Swap. Pirmoje vietoje Jameso Gisto perdavimas ir bebaimis Lorenzo Brauno dėjimas. That's a nice pass for Brown! Lorenzo Brown, what an explosive slap! Where did he find that finish? Tai buvo gražiausia Eurolygos 21-ojo turo žaidimo epizodai.